Полдоворобой, где я ж ту шаленьку не тех дох мотал, я в долу бы себесь. Патриотизма стока. И жинать материали не ищите сункумы. Весь остас кризис, везде грасидимый, везде пенсионнику проблемы, инвалиду проблемы. Ёс уж гожа считавали стебенгумо сампрата. Жмонеся. Бедрей, как семейнить, как ира вальстибе. Ир та вальстибе тури гивянть. Ир токс валдову руму постатимас, атидаримас. Курис кайнуая бюджете 1%. Но весу инвести, мачу 1%. Рейке пер метус идеть. Сукеля токи трюкшма, сукеля токи байси нейгема реакция. Netgi daugumos, sakyčiau, Seimo narių. Nesuprantu. Aš nesuprantu tiesiog. Žmonių šitą elgesį. Ar čia yra koks asmeninis interesas? Tai šitie valdovų rūmai bus simbolis Lietuvos sostinės, ilgametės Lietuvos sostinės. Ne koks tai simbolis ant popieriaus, tai yra natūrai. Natūrai pastatyti rūmai, pripildyti ekspozicijos, eksponatų, kurie yra susiję su Lietuvos valstybingumu, jo raida. Nuo pat seniausių laikų, kiek mes ko turim, o yra tūkstančiai, netgi kasinėjant per 10 metų šitą teritoriją, archeologai surinko, ko tik nesurinko. Nuo auksinių monetų iki šūkio, puodo šūkios. Ten viskas yra. Jau, jeigu kalbėti apie archeologinę dalį, o visa kita, o rašytiniai visi dokumentai ir visa kita, ir šitie valdovai tampa kaip tik šito gyvuoju simboliu, materializuoto simboliu Lietuvos valstybingumo. Aš taip matau valdovų rūmų funkciją, prasme ir daugelį kitų dalykų.